Eurolygos inicijuotas ir Kauno Žalgirio vykdomas One Team projektas pasiekė finišą. Baigiantis krepšinio sezonui įvyko paskutinysis susitikimas Kauno nepilnamečių tardymo izoliatoriuje pataisos namuose. Viso sezono metu kiekvieną savaitę buvo dirbama su dviem skirtingomis jaunuolių grupėmis. Buvo surinktos 24 sesijos, o kursą išklausė 28 jaunuoliai. Keturiose susitikimuose dalyvavo One Team programos ambasadoriai Antanas Kavaliauskas ir Augusto Lima bei fizinio parengimo treneris Justinas Grainys. Taip pat vyko susitikimai su Kauno Žalgirio futbolininkais, sporto psichologe Aiste Žemaityte. Projekto pagrindiniai tikslai – ugdyti nusikaltimų padariusius vaikinus per krepšinio žaidimą, keisti jų elgesį, padėti jiems išsikelti ateities tikslus ir suplanuoti, kaip jų siekti, tiekti kitas vertybes. Po programos 83% jaunuolių teigė, kad programa padėjo jiems išsikelti tolimesnius gyvenimo tikslus. Tarp savo tikslų minėjo susirasti darbą ir padėti šeimai, susikurti naują gyvenimą, toliau sportuoti, gyventi be nusikaltimų. Vaikinai taip pat tvirtino, kad šie užsiėmimai juos išmokė komandinio darbo, taisyklių kūrimo ir laikymosi, kitų išklausimo bei supratimo. Apie Žalgirio vykdomą projektą teigiamai atsiliepė ir įstaigos direktorius. Pirma, tai aišku, norėčiau padėkoti jums, projekto organizatoriams, dalyviams projekto, nes tai yra tikrai nuostabi idėja, nuostabus šaunus projektas, kurį vaikai įsijungė su labai dideliu entuziazmu. Aš tikrai dėkoju nuo širdžiai už tai, kad jūs vaikam parodote, kad jie yra svarbus. Kokie jie bebūtų, suklydę, nesuklydę, sunki vaikystė, bloga vaikystė, bet jie yra svarbus mums visiems. Ir tokie projektai tikrai, aš jaučiu, kad turi labai didelį įtaką tų vaikų pokyčių. Jų suvokimui, savęs suvokimui visų pirma. Ir be abejo, savęs suvokimui mūsų visoj visuomenėje, ką jie to neužilgo grįž. Tai aš tikrai džiaugiuosi už tai, kad vyko toks projektas pas mūsų įstaigos. Džiaugiuosi už vaikus, kurie dalyvavo, kuriuom sutiko. Matot, kadangi tai yra, aš įsivaizduoju daugiau už programavimas į ateitį. Kaip pavyzdys, vienas vaikinukas pas mus išėjo visai ne per seniausiai, kuris dalyvavo projekte. Jisai turėjo tikslą. Jisai išsakė projekto metu tą tikslą ir tiesiog dabar jau mums beliko stebėti, nes mes sutarėm su juo, kad mes su juo vis tiek kontaktuosim, net jam jau išėjusi laisvę ir stebėsime, kaip jisai tą tikslą realizuoja. Tai čia yra svarbiausia, kad jie susikūrė savo tikslus, realius tikslus, kuriuos jie bando įgyvendinti. Tai apie sėkmę, apie sėkmės istorijas, aš manau, galėsime papasakoti artimiausių metų. One Team ambasadorius Antanas Kavaliauskas sakė, kad projektas pakeitė jo nuomonę apie bausmę atliekančius jaunuolius. Malonu buvo ateit pamatyti, kaip viskas čia vyksta. Tas visas projektas, aš manau, yra labai gerai tiek mum, tiek ir šitiem vaikinams. Manau, ir jiem truputėlį nuo kasdienybės atitrūk. Ir pamatyti, ir pabendrauti, ir suprasti, kad krepšinis ne tik žaidimas, bet kad kaip gyvenime, kaip ir krepšinį, norint viską pasiekti aukštumas, reikia tiesiog dirbti ir stengtis iš visų jėgų. Aš atėjau su, kaip sakyt, su atvirom mintim, nebuvau kažkaip nusiteikęs vienai per kitaip, taip kad viską priėmiau šiltai. Ir pirmas kartas, taip, pirmas kartas buvo tikrai nejauklus, kadangi vis tiek tai mano pirmas kartas apskritai tokio įstaigo ar kažkas panašaus. Tai vis tiek tas nejaukumas buvo ir jo labiau, kai jie čia remontavosi, tai dar labiau, dar nejaukiau buvo, bet dabar per šitos metus susiremontavo gražiai ir tikrai daug geriau atrodo. Ja, ne viskas taip blogai, kaip iš tikrųjų atrodo. Tai čia yra papasakojo, kad ir televizorius vaikinai turi ir sakau, vėl į tas mokyklas vaikšto ir 12 klasių užbaiginė ir profesinės mokyklas, taip kad aš manau, tas tie pamatai pradėti jiems gyvenimo iš naujo tikrai yra ir tai reikia jiems stengtis ir tai reikia jiems patiems tą viską vykdyti. Projekto dalyvis Audrius taip pat pasidalijo apie patirtus įspūdžius. Dauguma buvo susitikimo apie tikslus, ko mes tikimės iš gyvenimo, ko mums ieškoti gyvenime, tau užsibrėžti tikslų, kokių norime tikslų susidėlioti ateitie gyvenimo. Va, susipažinsiu su krepšininkais, šiaip žmonių naujų, va, One Team projekto nariai. Pažinti tuos pačius krepšininkus iš arti. Buvo labai įdomu, kaip mes žaidėm. Vieni vyrėjai, kiti ūkininkai, tai čia man buvo iš vis fantastika, aš nežinau. Pirmą kartą apie ūkį pradėjau šnekėti, tai tik dėl to.
One Team programa atsisveikina iki kito sezono. One life, one devotion, one team.